Gerbiamas Sūrski, tai kaip pačiam sekasi vykdyti didžiųjų prekybos centrų boikotą? Ačiū už klausimą. Žinokit, dabar mano boikoto ribos dar labiau išsiplėtė. Aš dabar boikotuoju ne tik tai prekybos centrus, bet ir tas vietas, kuriuose prekiaujama mozzarellom, gorgonzolim, šito ekspreso kavom, spagiečiais ir dar to kutugnio kasėtėm. Bet ar aš teisingai jūs supratau, kad jūs boikotuojat viską, kas susiję yra su Italija? Pagaliau jūs kažką teisingai supratot. Žodžiu, šitai, jeigu televizorius rodo Felinį, boikotuoju. Jeigu muziejus eksponuoja Botičelį, boikotuoju. Jeigu kavinė, baras, restoranas prekiauja picium, boikotuoju. Ir kom čia italai tokia rūstybė užsitraukia paties? Ar jūs, mano mielas Mauzeriuško, jūs suprantat, kas dedasi? Pirmai Prancūzija, dabar Italija, visos valstybės, kurias mes lygiadavomės, dabar tampa kažkokiais autoritariniais, diktatūriniais kalėjimais. Ir priverstinai skiepina visus. Jūs neklaidinkit gerbiamų žiūrovų ir nesiklaidinkit pats. Nei Italijoje, nei kitur skiepai nėra privalomi. Tad tiesiog gerbiami italai savo galimybių pasą, kurį vadina ten žaliuoju pasu, sugriežtino jo taikymą. Ar jums tai atrodo normalu? Ar tam tai atrodo normalu, šiūnė? Man tai atrodo normalu. O kaip paskatinti vakcinaciją, a? Kodėl bet? Palauk, aš tau pirštus išsukiosiu. Pasakyk, a? Kodėl mes stengiamės būti kažkokiai šiaurės italus, kodėl mes negali būti tiesiog Baltijos danais? Ar jūs žinot, kad Danija panaikino visus COVID-19 apribokimus? Aš žinau ir aš paaiškinsiu. Leiskit man pabaigti. Aš dabar solidarizuodamgasi su Dangija, pirksiu tik tai Lego konstruktorius. Klausysiu tik tai Aqua dainų ir iš filosofų tik skaitysiu Klegerį. Kierkegaardą. Bet ar jumis suprantate? Leiskit man paaiškinti. Kodėl mes, užuot kaip danai, mes sekiojam paskui visokius italus ir prancūzus, kurie įvedinėja gyvulių pasus? Aiškinu. Danai patys pirmieji pasaulyje dar kovo mėnesį įsivedė COVID pasą. Sūrski, su jumis viskas gerai. Prašau, kaip jūs pasakėt? Danai COVID pasą įsivedė dar prieš pusę metų. Per tą laiką pasiskiepėjo kur tai 90% žmonių. Dėl to jie gali visus ribojimus atšaukti. Mūsų lietuviškas galimybių pasas yra kaip ir nukopijuotas nuo jų. Jums reikia Lego konstruktoriaus. Kažkaip nebedžiugina jau mane jisai.